ir tiesiog įvardink žaidėjus, kokie tai yra krepšininkai. Kinsiai, kiek žinau. Aha. Baburinas. O, šitą jau būčiau aš sugriuvęs ant šito. Tas ne iš Nižnį Novgorod. Mhm. O čia tai centriukas, man atrodo, Parachovskis. Teisingai, jo. Parachovskis, Kinsey, čia Baburinas, o čia Rochesty. Tayloras Rochesty, žaidėjas, amerikietis. Dabar uždatėlė yra tokia, tau reikia priskirti...